Miciau, ką čia mes siuntinėjom nuotraukas tavo šeimininkams, jeigu galim nusiųsti filmuką, ne? Kaip tu triniesi. Puikiai. Draugelis mūsų. Vat. Da. Pats atėjai. Ir dėmesio nori, ne? Nu ir gausi dėmesio biškį gal. Gal tu nori pas Aistę varyti biškį? Varlamovas. Žiūrėk, karminiukai, kokias tapkės tu atvažiuos. Matai? O. Vici, matai kokias tapkės? Vartalūzas, trintalūzas. Nu gerai, nefokusuoja, ko tai mūsų fotikas. Eik pas Aistę, eik išgazink Aistę. Nenu... Sijonu mano, nelys po sijonu. Nagi, nelys po sijonu. Rupužės gabalas.